žiūrovai, karšta žinia, neseniai pasibaigusios rungtynėse, mums naudingas rezultatas. Krasnodaro komandos krašto puolėjai, kad galėtų grąžinti jį savo į krepšį per antrąjį kėlinį praleido Lietuvos Rytas. Lietuvos Rytas kovą dėl atšokusių kamuolių laimėjo 20-15. Jūsų aplodismentai klube kviečiame į susitikimą su Lietuvos Ryto. 9-4, pirmą kartą įgijęs. Labiau, kad puldami buksavo, sakykime, tai pirmajame kėlinyje nemažoje dalį Lietuvos Ryto krepšinio, antrajame ir trečiajame susitvarkė reikalai žiauriai atakuojant varžovų krepšį ir iš karto trečioji asmeninė. Minutės pertraukėlės prašo Mariupolio komanda. Sužakai Raisas, perdavimas Samardžijskiui, nepavyksta sugauti. Pagal klaidas jau nebėra toks didelis 10 kamuolių. Grūsta kamuolys ir Steponui Babrauskui. Toks svarbus epizodas dabar. Nei vienai, nei komandai kurį laiką sugebės išlipti iš tos krizės, gali įgyti neblogus minutės. Raisas. 3 sekundės atakai. Raisas į baudos aikštelę. Ir skaičiuoja Tairasas Raisas. 61-5. Laikyti, kad rungtynės